Prieš gerą pusmetį Europos parlamento narys Justas Paleckis ėmėsi parengti pranešimą apie ES ir Baltarusijos santykius. Europos parlamento užsienio reikalų komitete buvo balsuojama dėl šio pranešimo. Justo Paleckio ruošta rekomendacija buvo priimta plačiu sutarimu. Šitą pranešimą mane paskatino parengti vieną nuomonę žymaus Europos politiko, kuris pareiškė, kad Baltarusija yra prarasta Europai. Aš jokių būdų taip nemanau. Baltarusija yra Europos centre, Baltarusija yra Europos Sąjungos kaiminė, Lietuvos kaiminė. Ir pagal daugelį parametrų Baltarusija yra labiau europietiška negu kai kurios netgi Europos Sąjungos šalis. Jau nekalbant apie tai, kad Baltarusiai iš visų pasaulio šalių gauna daugiausiai Šengeno vizų. Jie daugiausiai važinėja į Europos Sąjungą, skaičiuojant tūkstančių gyventojų. Na ir pradžioj mano kolegos Europos parlamento nariai nelabai suprato ir priėmė tą mintį, kad būtent per kontaktus, per bendravimo išplėtimą mes galime pasiekti permainų. O tam, apie ką jau nekartą kalbėjome, reikia atverti tuos pasienio punktus, pašalintas didžiulės eilės kilometrinės ir 10-kilometrinės. Reikia supaprastinti vizų išdavimo tvarką ir sumažinti kainą už jas. Taigi, jie mane, kad tai bus eilinė rezoliucija su žmogaus teisių padėties pasmerkimu Baltarusijoje. Bet mes kalbėjom toje rezoliucijoje, kuri buvo papildyta ne tik tai apie žmogaus teisės, bet būtent apie tai, kaip padaryti, kad žmogaus teisės būtų mažiau pažeidinėjimus arba kad iš viso nebūtų pažeidinėjimus. Taigi tam, dar kartą kartoju, reikia keisti visuomenę, o visuomenė pasikeis tik tai tada, kai bus atvertos visos durys, langai, langinės ir visi vartai žmonių bendravimui, visų. Ir jaunimo, ir senimo, ir mokslininkų, ir kultūros darbuotojų, ypač verslo. Verslas gali sukurti tokią gerą atmosferą pokyčiams ir kaip tik Lietuva labai aktyvi tą linkme. Na ir aš aišku džiaugiuosi, kai ta misija beveik iš pradžios, aš maniau, kad ji beveik neįmanoma, nemaniau, kad didelė dauguma palaikys, bet vis dėlto Europos parlamento užsienio reikalų komitete net 55 balsavo už šitą rezoliuciją ir tik vienas prieš. Europos parlamentas šią rekomendaciją plenarinėje sesijoje ketina svarstyti rugsėjo mėnesį. Ji neturės teisinio įpareigojimo veikti, tačiau yra svarbus politinis signalas vyriausybėms, ES institucijoms, pilietiniai visuomeniai, verslo bendruomeniai, nevyriausybinėms organizacijoms tiek ES, tiek Baltarusijoje.